į Lietuvą atvažiuoja dėl keletą priežasčių. Susirasti būstą, kad galėtų keliauti po Šengeno šalis, rasti darbą, arba tiesiog jau suvilioja graži moterį. Viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl užsieniečiai persikelia gyventi į Lietuvą, yra meilė. Būtent dėl to filipinietė Amelija ir egiptietis Ahabas čia ir atvyko. I came here more than 5 years ago, and I came here for personal reason, and that is to come to the country of my husband. Prieš 5 metus čia atvykau dėl asmeninių priežasčių, nes norėjau pažinti savo vyro šalį, jo kultūrą. Filipinuose buvau ISEC organizacijos prezidentė, o mano būsimas vyras lietuvis ten atvyko stažuotį, kur mes ir susipažinome, nes jis dirbo pas mus biure. I was president there in that country, and then that's practically how I met my husband. For me, I will tell you, women are the same. Moteris yra moteris, nesvarbu, ar jie egiptietė, ar lietuvė. Žinoma, kultūros skiriasi, bet aš vedu žmogų, o ne tautybę, nes visi žmonės yra panašūs. Because all people are the same. I already live and decide to stay here. Future plans, I don't know, maybe just in terms of... Aš jau pasirinkau gyventi čia. Čia yra mano ateitis. Aš žinau, kad visada keliausiu, bet kai kalbame apie darbą ir namus, manau, čia yra ta vieta, kur liksiu. I think this is what I can say my present home and will be my future as well. Didelis skaičius užsieniečių, kurie atvyksta šeimos susijungimo pagrindu. Tai arba pas sutuoktinį, pas tėvus, pas vaikus, tai tokių užsieniečių taip pat būna apie 3-4 tūkstančius per metus. Taigi, ne tik meilė, bet ir geresnio darbo perspektyvos atvilioja užsieniečius, ypač iš trečiųjų šalių. Vieną dieną mano žmona pasakė, klausyk, kodėl mes negalime atidaryti Lietuvoje indų restorano? So I started about 6 months ago. Rimtai verslu pradėjau užsiimti prieš 6 mėnesius ir dabar viskas ima klostytis vis geriau. Aš importuoju džiovintus vaisius ir riešutus. Naujausia ir gan netikėta tendencija, dėl ko užsieniečiai vyksta į Lietuvą, yra būstai. Nes pasirodo, įsigiję juos, čia jie žymiai lengviau gauna vizas ir gali laisvai migruoti Šengeno zonoje. Apleisti ir itin pigus būstai tokiuose miestuose kaip Naujoji Akmenė jiems tampa raktu į Europą. Prieš metus pusantro pasimatė tokia, sakyčiau, truputį neraminanti tendencija, kai pradėjo pirkti jau Azijos šalių piliečiai, ypatingai Pakistano, Uzbekistano, sakykim, ir kur skirtingi pirkėjai. Vienas dalykas, kada atvažiuoja rusai, jie nusiperka tą turtą, ir jo rūpinasi, netgi įmonės įsteigęs. Jie gauna metinę vizą, kuri leidžia prabūti 180 dienų metų bėgi Lietuvoje. O kadangi judėjimas laisvas po Europą, jie gali toliau judėti. Paskui gali prašyti nuolatinai gyventi, prašyti prašymą gyvenimui Lietuvoje. Dar labiau neramina, kai pakankamai tvarkingam gyvenamajam name yra įsigytas toksai trečių asmenų būtas ir jis yra toliau neprižiūrimas, būna, kad pradeda išdaužti langai ir žmonės jaučia nepatogumą. Dėl plūstančių pirkėjų iš Uzbekistano, Pakistano, Libano, Azerbaidžiano sunerimo Naujosios Akmenės rajono savivaldybė ir todėl, jog tokių būstų savininkai mieste niekarto net nebuvo pasirodę, todėl net ir norint renovuoti namus, to daryti negalima. O dėl komunalinių mokesčių miestų kyla problemų. Normalūs namai, normalūs būtai tik tie, kad gal miestui pridaro bėdą, gal paskui komunalinių patarnavimų gali nemokėti. Būna. Bet yra priemonių, kaip išieškoti. Taigi, nepatrauklus būstai vilioja tik tuos, kuriems bet kokią kainą reikia gauti vizą. O štai egiptiečių į Habui nerima kelia visai kiti dalykai. Anot jo, Vilniuje apskritai niekas nenori nuomoti būstą užsieniečių, ypač jei jis arabas ar musulmonas. Tai tarsi stereotipas. Jie tiesiog nemėgs išnuomoti būtų nei arabams, nei musulmonams, nes žiniasklaidoje perskaito įvairių neteisingų dalykų apie šios žmonės. Taigi surasti būtą čia labai sunku. The broker, the person who worked to the agentura, he said, okay, if you like it, so
Susiradau vieną butą per agentūrą. Man tas butas labai patiko ir brokeris pasakė, jeigu tau patinka, aš tada pasakysiu savininkui, nes yra dar dvi merginos, kurioms butas taip pat patinka. Bet aš sakau, jog esu pasiruošęs sumokėti 6 mėnesius į priekį už nuomą. Bet kitą dieną jis man paskambino ir pasakė, kad butas išnuomotas toms dviems merginoms. Stereotipai ir netolerancija mūsų šalyje nuo užsieniečių vis dar egzistuoja. O mes paklausėme lietuvių, ką jie mano apie atvykstančius čia pradėti gyvenimą. Aš šiaip manau, kad kuo daugiau pas mus atvažiuoja, tuo yra tikrai geriau. To bijoti nereikia, nes judėjimas visame pasaulyje vyksta ir nuo to niekur nepabėgsi. Klausimas, ar tai jie daro legaliai ar ne. Jeigu tai yra legalus tiesiog darbo imigrantai, aš tikrai nematau problemų ir tikrai tą idėją palaikau. Tai jų atima. Tai kaip jie neduoda iš vis darbo vietų. Išvarė dabar 500 000, jeigu oficialiai 500 000, jie skelbė, kad išvarė iš Lietuvos. Tai turi kas tą šitą nišą užkimš, dabar reikia tik tai žemę parduoti, dar viskas. Lietuviai važiuoja Angliją dirbti ir lietuvių užsieniečių važiuoja, manau, tai normalu yra, jeigu taip. O jūs kaip vertinat? Tegu važiuoja, vietos daug turim ir darbų irgi turim. Daugelis tyrimų kalba apie tai, kad lietuviai arba mūsų tauta nėra jau labai iš tų tolerantiškų ar ne, kurios pasakytų taip, mes mylime labai užsieniečius, norime, kad užsieniečiai atvažiuotų, gyventų Lietuvoje ir taip. Deja, taip nėra, nuostatos yra labai tokios pakankamai tvirtos. Apsilankime ir mes vienoje populiariausių vietų, kur renkasi tiek lietuviai, tiek ir užsieniečiai. Bet jokių išpolių ar nesmagių situacijų nepastebėjome. Tačiau vis tiek smalsu, kaip vienomis ar kitomis aplinkybėmis čia atvykę gyventi žmonės jaučiasi. People have become now far more relaxed here. Dabar žmonės labiau atsipalaidavę. Kai prisijungėte prie Šengeno zonos, žmonės pradėjo daugiau keliauti ir aš matau, kad daug žmonių keliauja ir į Indiją, ir į Aziją. O žmonės ten yra daug linksmesni ir malonesni. Ir iš ten žmonės atsiveža matytą vaišingumą ir geranoriškumą. Apie 80-90% žmonių turi neteisingą nuomonę apie mane, apie mano šalį. Ir netgi man einant į lėktuvą atlikti skrydžio praktikos, mano mokytas man liepė atidaryti kuprinę ir parodyti, ar neturiu bombos. Then, you know, I surprised because I met a flight instructor. He was Lithuanian and before going and get on board of the aircraft, he said that okay, let me check your pocket. Maybe you have a bomb. Per 5 metus, kuriuos gyvenu čia, nebuvo dar taip nutikę, jog patirčiau kultūrinį šoką, kodėl žmonės daro tą ar aną. Tolerancijos per vieną dieną neišmoksi ir nenusipirksi už ES fondų pinigus. Tačiau visi mūsų kalbinti, šaknis Lietuvoje leidžiantys žmonės tikina, jog lietuvių elgesys ir požiūris į atvykėlius keičiasi. Ir dėl to abi pusės gali tik džiaugtis.